nežinau, ar man šeiderius jau pridėt, ar... Nu kokius šeiderius, taigi turi būti vanilla pats ten... Pats paprasčiausias, pats geriausias mini hruftas. Negali būti jokių šeiderių, jokių papildomų dalykų. Nu ką žinau, aš tai įsijungiau Extreme Shaderius. Įsijungiai Extreme Shaderius? Atsipalaukti, man, what the hell, aš vienas be šeiderių? Oh my god, tos avis išvalgė žolę. Hei, draugai, čia mes. Kad čia yra, ne, what the? Kad tu čia padarėjai? Žiūrėjau. Pakelt ranką. Ne, ei, kodėl į mane? Aš jau mačiau. Ne. Aš ne, vis, šaudyk jie vis, yra pilna avių. Va, į twisterį. Man kulkos baigėsi. Ne. Mane susi... Vėjau, na dolerį. Tai ką? Na dolerį. Susivienėm prieš jį, aš nežinau. Mes ne į tą pusę nuėjom. Eis į tą pusę, ai. Kokią pusę jis nuėjo? Šiaip tai nematau. Ai, matau. Puala! Ne! Šodas? E, o galėjai duoti? Tai... Ui! Executor! Aš dar draugiškai galvojau, duosiu tau vieną toršą, nes netyčia paėmiau du. Ai, čia man netyčia nusprūdo pirštas ant gaiduko. O ar čia ne tos avis, kuris suėdė mūsų žolę? Žinot ką? Palauk! Ei, kas vyk... E! Ei, palauk, mes jo negalim... Pildomas! Palauk, mes jo negalim nušutyti. Nu? Je, aš jums duosiu geresnį dalyką. Ne dolerį, va tu daugiau mirėjai kartu, tai va, imk tu šitą ginklą. Daugiau kartų mirė? Pistolė... Oh my god, gerai. Ejo, imk. Matau toli... Ai, bum! Nebėra. Mirė, vis... Ei! Čia su pistoletu per kilometrą. Tu ne į mane taikykis į avis. Oh my god, kas čia vyksta? Alio, mano ausis užkino. What the hell? Nieko negirčiu, pabandyk išsižiot. Ar tu man duosi ką nors geras dėdė? A tu nori kažko? Ką, kažkas negero? What the hell? Kodėl čia valta? Išgirdau tik tai, kai nukrito kažkas. Oh my god, aš čia headshot įsintrau, o čia... Oi, tu savo, kas čia sprau. Tu surinkai. Nedolė. Oh my god. Žaidžiam krepšinę. Ne, žaidžiam, aš kaip geras ir be krepšinio. Man labiau futbolas buvo. Aš torčio nieko nematau. Ai, palauk, mes tavęs negalim. Oi, tu savo. Gerai. Chill. Čia kažkaip žodžių dėl esi. Bet čia headshotai veikia, tiesiog fainai. Oi, tu savo, aš net įsigandau realiai, žinok. Kaip sveiki. Oh my god. Oi, tu čia su tokiu tai bizonus galima būtų žudyti. Ir dar iš taip toli. Čia viską, man atrodo, galima žaisti su šito. Ne, voras. Nėra voras. Ai, what? Iš mane gaudo ar ką? Man... Oi, jis dar grįžt šaudo. Bitė numirė. Ei, what the... Aš ne bitė. Eik tu. Kas čia? Zombis? Ai, ne. Oh my god, kaip jis tarpoja. Šis ginklas geras. Va čia lova gint. Vėjau. Čia lova yra. Ir workbenchas yra, ir vištiena yra. Taip, bet čia... Nu tai taip. Išsimėgau. A čia va. Išbandam ar veikia. Ai, veikia. Vieną, man atrodo reikia antrą kartą pamatyti. Išbandam ar veikia. Reikia, kad kažkas nenaluoja. Ne. Iškirto lovą, taip pat. Tai kaip tu grįši? Nežinau, ką jis daro. Nu, tu pas ir palaikyk. Jis nieko nedaro. Netarkuok tu manęs. Ne! Ei, čia žiauru. Baigėsi kulkas, a? Ką darysi? Iš mėsos. Ei! Iš mėsos? Nu gerai, tada aš... What the hell? Nedodari? Pasiruošęs? Ne, nepasiruošęs. Eik tu! Aš pavyzdžiui nukritau dėl to, ta prasė, aš nukritau ir dėl to numeriau, tu manęs net nenužudėjai, nevykėlė tu. Palauk, tai tau reikėjo leisti jam permiegot lovai. Ai. Jis įdė spam pointą, jis jau trečią kartą eina iš Narnijos klausyk. Gerai, sakėt, reikia išbandyti granite launcherį.
Galėtų jie dar sprogti, kai būtų fainai. Eik tu! Oh my god! Oh my god! What the hell? Buvo tikrai greitai iki bedroko. Kas čia buvo? Oh my god! Tokį statinį. Oh my god, oh my god. Oh my god. Kas čia? Oh my god. Nu čia didelis skilę gausi. Ir dar toliau sproksta visur. Ta prasme. Ooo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 
būtų gerai nemirti. Būtų dabar jau gerai visai nemirti. Mažiukas ir viens kito nenusišaunu, tikrai. Jo, čia nėra labai smagu iš tiesų. Sireloadin galima, taip? Nugara! Ei, what the... Oh my god, mane apviderino. Rimtai? Nu! Pala, sireloadin. Opa. Aš nežinau, ar aš susidėjau 2 minutų, nes pakankamai garsiai šaudau. Kvailas atklys. Kažkoks zombis atklys. Man atrodo, žymiai jie garsiau šaudo, bet tu slintu. Wow! Aš šaudau su šotgunu ir jis spaudo? Ne, čia granatą mečio. Oi, reikia reloadint. A jo, aš pamiršau, kad reikia čia reloadint, jo. Taip. Kiek du creeperių. O kur čia visi dingo? Ten man atrodo ant kalno nuėjo. Kalno nuėjo? Aha. Va? Čia kur dobėjai kelias. Au. Dobėjai. Opa. Aha. Oi, rūktėlė. Vos aš neįkritau. Opa. Kiek čia žiūrėk vidariu? Jie čia sukrito neblogai. Į tą duobę. Taip, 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 taip. Dvieskit visi. Rūktėlė. Man patinka žiūrį reloadin ginklą Minecraft'e. Jo. Okei, o kur kiti? Žiūrėkit, tenais ant kalų labai daug creeper eina, nes jūs užkaškit. O, ten... Oi, atsiprašau, galvo vidurys. Ką? Ai, tu prasme, apsirinkęs? Mes visi labai panažus už ties armoris kaip vidurį, jo. Boom. Niekas prieš mus neatsilaikys. Ne, čia Rembo. Čia... Nesupratau. Kas įvyko? Au. Aš galvau, čia Rembo skuadas ir te. Prieš vis nesilaikės. Nors ne, nu jo. Nežinant per pusą įsusipieštų. Jo. Kažkas mane kažkas nužudys, bet aš dar gyvas. Au, au! Va tau! Va! Nu taip, ačiū, kad mūsų žudėjai tiesiog. Kas buvo, Jonai? Ką? Kas čia buvo? Kas tam čia buvo? Girdėjau tik tais piu piu ir... Na ir... Pasimatysime, manau, kad... Baigtų čia piu piu. Miriau. Oh, okay. Hey. Okay, chybėti, dėkui, žiūrėjau, tikiuosi patiko, jeigu patiko, būtinai paspausti laiką, o jeigu nepatiko, tai turės patikti. Viskas viso gero.